Labas. Jubiliejinio BCIF LKL 30-ojo sezono medija dienos jau įsibėgėja. Šiandien atvažiavau į Kauną, kur susitiksiu su Pasvalio pieno žvaigždėm, Kėdainių Nevėžiu ir Kauno Žalgiriu. Tad let's go! Tai Vygantai, visų pirma, kiek darbo reikia įdėti, kiek pasiruošimo? Prašau, mes jau pasiruošę? Pasiruošę. Pradėti galim? Tu nepadės, žinok, makijažas. Can't use this video. This summer you made it to the national team. What kind of experience was it? Incredible experience. I mean, in growing up in the U.S., you never really think you'd get that opportunity. So when they called, I was really excited and I knew I wanted to do it. Tai visų pirma, Martynai, apie numerį. Čia yra numeris, su kuriuo aš žaidžiu taip pat. Aš jį pasirinkau dėl to, kad mano mėgstamiausias žaidėjas Jasonas Williamsas jo žaidė. O kodėl tu jį pasirinkai? Nebuvo penkių ir mano tėtis visąlaik žaisdavo su penkiais. Ir aš visąlaik norėdavau irgi su penktu, bet nebuvo, tai dabar pasiėmau dvigubą penketą. Tavo tėtis žaisdavo ir koks pavyzdys jis tau buvo? Mano tėtis žaidė Žalgirį visą savo karjerą. Labai didelis pavyzdys. Kokia ta trenerio kelio pradžia? Kaip sekasi padėti Kėdainių Nevėžio krepšininkams? Ir ar dar prisijungėti treniruotes pamokyti jaunimą? Na, iš tikrųjų, tai pernai metais buvo toksai pabandymas. Ir visai gal neblogai sekėsi, ypač tos individualios treniruotės matėm, kiek jaunimui duoda naudos. Šiemet truputėlį pakeičiau savo tą jau tokį profilį, išėjau į sporto direktorius, bet vis tiek treniruotėse visose dalyvauju, tik tais dar neteko išbėgti, pasistumdyti su žaidėjais, bet vis tiek patarimų vienokių ar kitokių tikrai duodu. Apžaizdavot praeitais metais jaunimą? Oi. Jiem dar toli iki manęs. Įjungtas tą mikrofoną? Įjungtas. Nu, tai papasakai, ką čia darai? Užlipau ant logotipo. 10. Gerai. Jūs užlipat? Ne, užlipat. Nu, jau šitą taisyklę. Suratau. Patogų telefoną čia. Ačiū, jūsų vieta. Ačiū, labai. Stengiamės kiekvienais metais padaryti kuo įmanoma geriau, profesionaliau. Smagu, kad krepšininkai ir komandos tai vertina ir tikrai sulaukiam atsiliepimų, kad visai viskas gerai. Net dabar su tavim kalbėdamas dirbu, nors to nematai, bet spaudau dūmus fotosesijai. Tai va tokios tas medijai dienos, kur ne visą laiką gali vis kiek nori atsipalaiduoti, bet žinai, kad ta sezono pradžia visą laiką tokia būna. Hey, my name is Rafael. I'm passing the phone to the best DJ in the team. We can shout now. Chevrons? Can't you do? No shouting. So I will shout and you will stay calm, yeah. Like the bodyguard, yeah. Okay? Yeah. Ah! Karjerą baigė Paulius Jankūnas, komandoje nebebus ir Artūro Milaknio. Kaip keičiasi tavo rolę rubinėje? Reikės dar daugiau Reikės užpipinti Mantui, bet tieką. Mantai, šiek tiek, šitiek metų Žalgiryje, kokie patys geriausi prisiminimai per visus tos metus Kaune? Na, geriausi prisiminimai, kai kažką laimė, tai... Čia vieta, praeitais metais. Geras prisiminimas. Tai būtent, norėjau pratęs minti, kad pernai metais buvo tų prisiminimų mažiau, bet šiaip visi sezonai, tie, kurie yra laimėti, tie, kur praleista daug laiko su komandos draugais, jokaujant ir švenčiant tas pergalės, tai tie prisiminimai labai tokie lieka smagus ir įdomus. Can you show me the, you know, what is your favorite celebrations to do on the court? When you put on somebody on a poster or, you know, or hit a shot, what do? I mean, usually if I get on a poster on somebody, I'm gonna be looking at you like, hey, come on, you know what time it is. If I make a shot, you know, you gotta put an arrow. Hey. You're a fancy dude, thank you. Yes, sir. Tai, Evaldai, kaip visų pirma, kaip Pasvalio apranga, ar tinka tau? Tu turi pasakyti, tinka ar netinka. Šiaip patogios, nežinau, dabar šiandien tik gavom, tai viskas kol kas gerai, patogios. What do you like to do in your free time?
My free time, I play video games. What do you play? I'm either playing Madden, NFL, or Spider-Man. So you're a full-time gamer, yeah? I would say so. Koks žaidėjas planuoji būti ateinantį sezoną? Koks žaidėjas? Gal protingesnis negu seniau, nes turim daug jaunimo. Žinot, to maksimalizmo jaunatviško labai daug, tai aš gal būsiu tas, kuris biški stengsios kažką nuramint, patart nuo šono. Tai va tokį įsivaizduoju. Esam jauna komanda, daug sportuojam ir kol kas viskas labai fainai, geras kolektyvas. Žiūrėsim, kaip seksis. Jautiesi tau kelią? Manau, kad galim, negaliu prižadėti, bet bandysim, jo. Eurolygoje esi žaidęs su Neptūnu. Kiek pasilgai šios lygos ir kokie sunkumai tavęs dar laukia? Be abejo, kad pasilgau, vis tiek stipriausia lyga Europoje ir labai bus įdomu išbandyti savo jėgas. Vėlgi stipriai... tai tu rengis, ką ten pamatysi. Stipriai pasikeitus, iš tikrųjų stipriai sustiprėjusi lyga ir šiaip tikrai laukiu to iššūkio ir bus labai įdomu. Perimai iš ryto į Žalgirį dažniausiai sulaukia daugiausiai negatyvo. Patyrei tą iš Vilniaus fanų kažkiek? Ne, tikrai galiu pasakyti, kad labai mažai kažkokių neigiamų atsiliepimų. Buvo tikrai nemažai tokių žmonių, kurie linkėjo sėkmės. Gražių tikrai žinučių parašė, tai ačiū jiem. Ir kaip sakyti, tikėjausi galbūt ir blogesnių atsiliepimų. Do you change shoes often? I try to, so I don't like, you know, the shoes get old after we practice so much and we work out a lot, so I try to not destroy each pair. Okay. And then these are some Kyries, yeah. Okay. I got the same You're wearing Kyries right now, yeah? No, okay. Yeah, I like your shoes a lot, they're pretty comfortable. But okay. Yeah, these are... Sevens, yeah? When is your shoes line is coming? Man, hopefully one day, man. Maybe I'll get blessed one day. I'll get blessed one day to have my own shoe line, so okay. And you'll get a free pair, so don't okay, even worry. Okay, I'm waiting. Jaučiasi kažkoks nerimas prieš Eurolygos ir Lietuvos krepšinio lygos sezoną? Visada yra nerimas, visada yra laukimas. Tam ir treniruojamės, ruošiamės, kad po to tą visą nerimą panaikinti. Dėl ko nerimaujat? Na, nerimaujam, ar pasiseks tą, ką suplanavom, ar įgyvendinsim mums išsikeltus tikslus, taip kad visada yra nerimas, ypatingai ne tai, kad iš išorės, bet ir savo susikuri tą nerimą, kuri tikslus, kuriuos tikės įgyvendinti. Lukai, dažniausiai Žalgirio rungtynes pradedi kildamas nuo suolo, ar tai daugiau klubo, ar tavo sprendimas? Ir klubo, ir mano, ir trenerio, manau, čia mano tokia rolė, kaip sakau, pernai, eidau ir startinį penketą, bet kaip matėte, rezultatai labai prasti komandos buvo. Aš specifinis žaidėjas, kuris kyla nuo solo, man ta rolė patinka ir galvoju, kad esu geriausiai išnaudojamas, kai kylu nuo solo. Your family lives basketball. Tell me more about it and what is it like to live in a family which is full of basketball players? Yeah, so my wife is also playing basketball here in Lithuania. She played basketball at Indiana in college. And my two older sisters both played Division I basketball back in the States at University of Northern Iowa. And also my parents played in college too. So definitely a big basketball family. We live and breathe it. It's something that we bond over and something that we love to be a part of. Gerai. Šios bus galima kaip nors įskelt pamatyti šitus ir ne. Let's talk about what you're wearing. What is this cross right here? Is it real gold? It's diamonds, bro. It's 17 okay. Diamonds in there. Okay. How much did you pay for that? Ah, that's a gift. Oh, that's what I'm wearing. I got the lesson that if somebody asks how much did you pay, you always say it's a gift, right? Yeah, you know your stuff, man. You know your stuff. You're sneaky with it. Okay, I see it. Can you remember your NBA debut and could you tell that it was dream come true feeling? I would definitely say it was a dream come true. It was in Madison Square Garden, one of the most famous arenas in the NBA. And getting my first bucket there was definitely a very special moment for me. You remember like walking back, running back to defense after this bucket? It's a good feeling, right? I was like, damn, I really just scored in the NBA.
so it was cool for sure. Coming back to my hometown of Kaunas, which is where I was born, it would be a special moment and a special year to play here. Forever goodbye to the NBA? No, absolutely not. I definitely am planning to be back one day. Šią vasarą antra vieta su U20. Papasakok apie tai daugiau. O, iš tikrųjų, buvo superinė vasara. Iš tikrųjų, nieks nesitikėjo, net mes patys nelabai tikėjom, kad galim tiek toli nueiti, bet turėjom žiauriai gerą hebrytę, kartu labai gerai visi susėjom ir padarėm tai, ką padarėm. Į kamerą? Jo. Yeah. Tai medija diena baigėsi, pakalbinau visus ir Martyną ir kitus krepšininkus, tad... Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim LKL arenose. Peace.